O dabar iš Manheteno kelkimės į Brukliną. Netikėta pažintis su fotomenininke Jūrate Večeraite ir raudona padūmavusi saulė. Tą dieną miestiečiams buvo patariama likti namuose, nes lauke dėl degančių Kanadoje miškų tvyrojo smogas. Esame Bruklino Greenpointo nuo seno Lenkų gyvenamame rajone, net vadintame Mažąją Lenkiją. Mano žaisliukai, žodžiu. Mūsų pašnekovė regi su Lenkais neturės nieko bendro. Kokia saulė raudona šiandien. Wow. Su Jūrate keliaujame į 19 amžiaus McGoldricko parką Greenpointe. Parkas pavadintas vietinio kunigo Edvardo McGoldricko vardu. O kada čia atvyko pati Jūratė? 2003 metais. Vaikai mokyklą ruošiu. Kepu blynus. Ir jo. Tuos amerikoniškus ar paktus? Ne, lietuviškus, lietinius. Jo mėgstamiausiai. Jo, kažkaip žiauriai daug rūko. Šiandien bet kažkokia ypatinga diena kitokia. Jo. Neįprasta. Tuščias parkas, paprastai būna labai daug žmonių. Dega Kanados miškai ir pilna dūmų Niujorke. Va, tik tai voverės. Galvoju, kas čia vyksta, kodėl nieko nėra. Neįprasta. Kaip koronos laikais irgi voverės prašydavo maisto, kai ateidavo į parką. Tarti miesto, visi draugai šalia gyvena, mokykla gera, čia mano vaikas ėjo į mokyklą, tai mes šalia atsikraustėm ir parkas šalia. Ir visur galima su dviračiu nuvažiuoti, nereikia toli važinėti. Atvažiavau prieš 20 metų ir neplanavau pasilikti, bet įsimylėjau ir iš dailės akademijos persivedžiau mokytis čia. Tada mes išsiskyrėm, bet jau reikėjo baigti mokslus. Dar Lietuvoje pradėjusi studijuoti dailę ir multimedijas, vėliau tęsė mokslus Niujorke. Jūratė susidomėjo fotografijos menu ir mados fotografija. Jo, tai čia savo malonumui dažniausiai ir labai retai su ja dirbu, bet kartais dirbu. Aš visą gyvenimą gal tapiau, paišiau, tai norisi kažkaip kurti, bet aš naudoju kaip mediją fotografiją. O man patinka Niujorke dėl to būti, nes čia nėra taisyklių. Tu jas pastoviai laužai ir pastoviai atrandi naujų būdų. Labai daug ko galima išmokti, labai daug skirtingų žmonių iš viso pasaulio, skirtingos vertybės. Ir kartais tas gali būti šiek tiek per daug tas informacijos ir galima susipainioti kažkiek, bet dėl to aš, pavyzdžiui, labai pasilgstu Europos ir šiaip atrodo žmonių iš Europos. Prisukam. Tada sufokusuojam ir nufotkinam. Jūratė sako, daug laiko praleidžianti ieškodama grožio sode, miške ir Bruklino gatvėse. Jo, tai mano gal yra gėlės, silpnybė gėlėm. Ir gal taip studijuoju šviesą, kai fotografuoju savo kitus objektus, tai gėlės. Savo malonumui tiesiog žaidžiu su šviesa, bet nėra konkretaus recepto, aš tiesiog kartais užsižaidžiu ir tokia gaunasi visokia. O ar Jūratė nepasilgsta Lietuvos? Wow, nerealu. Pirmi 3 mėnesiai aš nenorėjau čia būti ir norėjusi kuo greičiau grįžti, nes man atrodė, kad labai nėra jokios estetikos, purvina ir kažkaip aš dar gyvenau pačiam centre prie Rockefeller Center, tai mano visas buvo gal tas vaizdas su turistais susijęs. Po to jau, kai pradėjau atrasti kitus rajonus ir pradėjo keistis požiūrės į viską. Sesa dabar labai geram rajone. Bet iš tikrųjų, tai vien tik per laiką galima buvo suprasti daug dalykų. Taip labai trumpai paaiškinti, iš giliai turbūt būtų per daug sudėtinga, nes tam tikri dalykai atsiskleidžia po ilgo laiko. Priklauso, kaip dar žmogus jaučiasi, ką jisai mato. Nes kai tu esi gal išsigandęs, tai matai vienokį pasaulį, kai tu esi ramus ir nežinau, kai tau gerai sakasi, tada tie baisus dalykai pasidaro nebaisus, o tiesiog irgi kitaip juos pradini matyti. Aš dar vis turiu lietuvišką pilietybę ir gal grįšim, bet dabar turiu būti čia iki sūnų jisai 18 metų ir tada galėsim, gal nežinau, važiuoti mokytis į koledžą arba į universitetą kur nors Europoje. Tai, jo.
Aš visą laiką, kai grįžtu į Lietuvą, visą laiką noriu likti. Visą laiką. Kažkaip. Nes yra labai daug draugų ir šeima, gamta. Ir šiaip švaru, labai tvarkinga. Aš iš viso gal neplanavau tiek ilgai čia būti. Niekada net nenorėjau per daug likti čia. Taip tiesiog netyčia išėjo viskas. Ir vieną dalyką, ką tiesiog išmokau gal, kad nedaryti jokių per daug planų, o leisti gyvenimui tekėti ir prisitaikyti. Nes kartais, kai prisiriši prie kažko labai stipriai, tai gali labai stipriai nusivilti. Tai tiesiog atsirado gal, jo, tiesiog plaukti pasroviui, siekti savo svajonių, bet būti, jo, kaip vanduo. Aš didžiuojuosi, kad aš esu Lietuvė. Jo, mano sūnus irgi labai patinka jam Lietuva, jisai nori ten gyventi. Tai irgi, atrodo, gal grįšim kada nors. Ar nesunku vietiniams ištarti vardą Jūratė? Aš sakau kaip jų, kaip tu. Ir tada karate, kaip martial art, karate, Jūratė. Ir tada žmonės sugeba ištarti.